Grupės Thundertail narys ir jo siela Laurynas Baškys – žmogus, kuris rimtai žiūri į viską, kas jį supa. Jei imasi muzikos, tai tik roko. Jei kalba apie tvarumą, tai tik iš esmės. Galvoti plačiau, apriepti daugiau nei matai, daryti daugiau nei gali. Štai toks Lauryno asmenybės paveikslas iškilo mums prieš akis. Aš esu už tai, kad būtų viskas panaudojama ten antrą kartą, arba kad galėtumėm naudotis daiktais ilgai, jų neišmesdami. Bet ar tai vardinčiau tvarių gyvenimo būdų, tai ko gero, kad ne. Nes aš vis tiek esu naudotojas, vartotojas. Manau, kaip ir daugelis, man svarbu, kad būtų man patogu. Ar tvarumas kaip gyvenimo būdas yra patogus šiai dienai pas mus? Irgi didelis klausimas. Taip, ne visi teigiami dalykai yra patogus mums kaip vartotojams, bet pasistengti dėl aplinkos, kurioje patys gyvename, išties galime. Pasak Lauryno, jam pačiam kartais pritrūksta žinių, pavyzdžiui, apie pakuočių sudėtį, todėl ne visada pats teisingai išrušiuoja atliekas. Bet čia jis turi įdomų pasiūlymą. Kad ir kaip myliu žmonės ir jais tikiu, bet aš netikiu, kad ta kritinė masė žmonių iš tiesų pradės savo ten virtuvėse rūšiuoti tokiu mastu, kad mes turėtumėm efektyvų tą surinkimą atliekų ir perdirbimą. Sunkesnysis ir tikriausiai tas realistiškesnis kelias, tai sudėtingesnės, išmanesnės atliekų rūšiavimo linijos. Nu, aš vis bandau nukreipti nuo to vartotojo ir nuimti atsakomybę, nes aš manau, kad tai arba turėtų būti kosminės investicijos į kiekvieną namų ūkį, sudarant sąlygas, kad, nežinau, o tai prasidariau langą, ten privažiavo lentynėlė ir aš ten įdėjau ten obolio graužtuko, o kitą kartą įdėjau ten, nežinau, skardinę ten konservų. Tai čia tokia utopinė galbūt yra mintis ir nelabai realu, kad tai atsitiktų, bet va tos modernios ir išmaniosios rūšiavimo linijos, jos ko gero turėtų būti tai, kas nuo mūsų kaip vartotojų nuimtų atsakomybę teisingai surūšiuoti, nes kitą kartą nuo aš irgi, aš nežinau, ar čia eina prie popieriaus ar prie plastiko, nes nu realiai tai ten tas koks nors gamys, dalis popierius, dalis plastikas, dalis ten gal iš metalo padarys, ką aš žinau, ar aš teisingai dabar surūšiavau. Ir aš kai nežinau, tada aš metu į bendrą. Kai kurios Lauryno mintis gali šokiruoti, kai kurios patikti, kai kurias galite priimti ir pritaikyti sau. Viena aišku, kad abejingų po šio interviu tikrai nebus. Arba štai kitas jo pamąstymas, kuris iš pirmo žvilgsnio galbūt pasirodys utopinis, bet laiko perspektyvoje gal net visai įmanomas. Kalbėdamas apie sistemą, pačio perdirbimo, tai gal aš plačiau bandyčiau mesti meškerę. Ar neturėtų būti einama prie to, kad pačios medžiagos, iš kurių gaminamos ten, sakykime, pakuotės ir panašiai, jos nereikalautų papildomo rūšiavimo. Niekada nebus taip, kad visi žmonės taiga taptų ten rūšiuotojai, sąmoningi, ten žaliosios kultūros atstovais ir panašiai. Dalis taip, bet kita dalis numos ranka. Ir to nepakeisi, nes nu, mes esam žmonės. Tačiau, jeigu mes turėtumėm unifikuota kažkokia tai medžiagiškuma, pakuočių ten ir panašiai, kurias būtų galima perdirbti be ten kažkokio rūšiavimo. Nu, sakykime, mes dabar turim ten stiklą, popierių, ten plastiką ir panašiai. Tai galbūt laikas atsirasti tokiam, nežinau, tokiam perdirbamam stiklui, popierių ar kažkokiam, nu, plastikui, greičiausiai čia bus kalba apie ten kažkokias ten polimerinės medžiagas, nežinau, kuri atstotų visas šitas medžiagas, kad nebereikėtų ten skardinių, nebereikėtų ten stiklinių ir panašiai tarų, bet mes turėtume kažkokią vieną unifikuotą, kurią meti į vieną konteinerį ir viskas ten paskui pasidaro. Tai čia, aš manau, technologijos yra klausimas. Laurynas įsitikinęs, kad žmonių abejingumas savo ūkyje taršos klausimais yra kur kas mažiau žalingas nei vienas didelis tanklaivis gabenantis naftą. Ir tai ne vieno ar kelių žmonių, ne vienos ir ne kelių valstybių, o pasaulinis klausimas, kurį reikia išspręsti. Tai turėtų vykti jau aukštam lygmenį. Jeigu mes dabar turim katastrofišką situaciją su ekologija pasaulyje, ir čia to mes visi numirsim, nes nu, viskas uždusim, nu, viskas blogai, nu, čia be ironijos jūs. Tai gal spręsti reiktų globaliai. Briuselėje gal tai reikėtų padaryti ir pasiūlyti. Tai va, tai aš manau, kad nu, jeigu jau yra karas, tai reikia šaudyti iš patrankų, o ne iš ragatkių. Tai va, tai šaudykim iš patrankų į ekologijos priešus.